Sveiki gyvi, mėlėjai, su jumis Audrys Antanaitis ir Arūnas Sartanavičius. Ir šiandien mes esame signatarų namuose Vilniuje, kur ką tik tai vyko Medardo Čoboto trečiojo amžiaus universiteto vieno iš renginių baigiamosios iškilmės. Aš taip pavadinčiau šitą renginį, kuriame mes dalyvavome. Ir baigiamosios projekto vasario 16-osios akto signatarų keliais vakaras, kurio metu buvo prisimintas visas projektas, lyg ir dar kartą buvo nueita tuo keliu nuo pradžios iki pabaigos pasveikinti. Aktyviausiai projekto dalyviai įteikti diplomai visiems iki galo sugebėjusiems nueiti signatarų keliais. Na, o mes su jumis dabar pabendrausime su dviem šio projekto, aš sakyčiau, ne tiek dalyviais, kiek iš tikrųjų varikliais. Tai yra su istorike, humanitarinių mokslų daktare, trečiojo amžiaus universiteto istorijos fakulteto dekane docente Vida Kniuraitė. Labą dieną. Labą dieną. Bei šio projekto sumanytojų ir trečiojo amžiaus universiteto kultūros fakulteto prodekanu Algimantu Petrausku. Labą dieną. Sveiki. Na ir pirmiausiai gal pradėkime nuo jūsų, ponė Algimantai, tik aš paprašysiu šiek tiek garsiau kalbėti, nes patalpa didelė, garsas įsisklaido. Jums kilo mintis tokį projektą surengti, ar ne? Jeigu taip, kodėl? Nu, vis dėlto artėja šimtmetis Lietuvos valstybės atkūrimo šimtmetis, tai įvairios organizacijos, žmonės pasitinka šį šimtmetį laukdami, tikėdamėsi, kad dabar irgi mes atgavę jau nepriklausomybės atstatę po kovo 11-osios gyvensime visą laiką geriau. Bet istorija visą laiką mums primena save ir mes tą istoriją turime gerbti. O būtent sovietmečių mūsų amžiaus žmonėm tai buvo didžiulė spraga, nes negalima buvo kalbėti nei apie signatarus, nei apie vasario 16-ą. Puikiai žinot, kad už vėliavos kėlimą vasario 16-ą galėjo sėsti ir į kalėjimą ir turėti kitokių bausmių. Taigi tas gaivaus oro gurkšnis buvo labai reikalingas mūsų kartai. Ir todėl pagalvojau, nu, kodėl negalima mums patiem ką nors pabandyti padaryti. Nes tikrai reikia pagerbti visus vasario 16 akto signatarus. Ir iš savo aplinkos žinojau, kad žmonės nelabai žino visus, gali išvardinti, nu, populiariausi gal du, Basanavičius, Smetona, kiti dar ką nors vieną, trečią, bet žiūrėk, visų 20 praktiškai nebūtų išvardęs gal tik vienas iš tūkstančio. Galbūt tai tik tai patys istorikai, tik tai. Nu, arba besidomintys, arba jų giminaičiai. Todėl jau tada, šį metų pradžioje, žinojau, kad yra toksai vasario 16-osios klubas, tai yra signatarų giminių klubas. Pasistengiau sudalyvauti jų renginį, pažiūrėjau, kokia jų yra reakcija. Ir sugalvojau, kad galima bandyti kažkokį tai renginį surengti. Tai čia negi ne renginys, čia visas projektas. Tačiau tik tai įdomu būtų, ponio Algimantai, vat su tais žmonėmis, kurie yra čia nai trečiojo amžiaus universitete, kaip jūs jiems norėjote, kaip įsivaizdavote jiems parodyti, tai kaip juos supažindinti su epocha, nes signatarai yra visa epocha faktiškai. Taip, ir ta epocha tęsiasi į praktiškai iki 1940 metų, kai Lietuva prarado nepriklausomybę. Pirmiausia, tai buvo mintis tokia, kad reikia sukurti komandą. Nes be komandos tokio renginio, aš jį vadinu renginiu, tai yra galbūt testinis renginys, ciklas paskaitų, bet iš esmės tai yra vienas testinis renginys. Ir šiam renginiui reikėjo suburti, kaip minėjo, komandą, o komandą reikia įvairių
žmonių. Tai pirmiausia, reikėjo žmogaus, kuris galėtų padėti, gauti kažkokį tai finansavimą tos programos įvykdymui, nes metmenyse buvo keletas paskaitų, buvo ekskursijos, o taip pat reikėjo ir žmogaus, kuris galėtų sudaryti rimtą programą šiam visam renginiui. Ir kad ta programa nebūtų labai jau mėgėjiška, norėjosi, kad bent prie to prisidėtų nors keli profesionalai. Kadangi aš daug pažįstamų neturiu toje srity, tai pabandžiau savo trečio amžiaus universiteto ribose šitą idėją paskleisti ir man atrodo, kad pavyko. Ir man atrodo, kad pavyko iš šito renginio, kiek aš mačiau sprendžiant, tai mes dabar ir, kaip supratau, jau turime kreiptis į docentę Vidą Kniuraitę, taigi garbioji Vida. Signatarai, tie pirmieji signatarai, 18 metų signatarai, kiek jie iš tikrųjų yra šiandien Lietuvoje žinomi ir kokios baltosios dėmės yra aplink juos? Ponas Algimantas minėjo, iš tikrųjų, 50 metų jie buvo draudžiami. Faktiškai, kaip ir vėliava, taip ir signatarų pavardės buvo draustos, negalėjai jų minėti, negalėjai apie juos kalbėti, bet dabar jau 26 metai nepriklausomybės, jau atrodo, užaugo viena karta, kuri apie juos gali žinot viską. Kokia reali situacija yra? Reali situacija tokia, kad per 26 nepriklausomos Lietuvos laikus nepasikeitė niekas, bent į gerąją pusę. Čia tai tau. Taip. Negalėčiau pasakyti už visą Lietuvą ir už visą jaunimą, bet labai dažnai susiduriu su tokiu jaunimu, kurie net negali pasakyti, kas yra Basanavičius. Čia jau sunku patikėti, nes sovietmečių tikrai visi galėjo pasakyti. Taip, sovietmečių, bet yra sovietmečio karta šitoje auditorijoje, tai jie galėjo ir gali pasakyti. O jaunimas, mato, tikriausiai visi tokie svarbus labai nepriklausomos Lietuvos istorijos įvykiai, jau šios nepriklausomos Lietuvos, uždengė tiesiog. Liko jie kokiame tai rūke signatarai. Ir kai atėjo Algimantas pas mane ir pasiūlė šitokį dalyką, aš pasakiau ne. Kodėl? Todėl, kad aš bijojau išgirsti pirmą tokį sakramentalų sakinį, nėra pinigų. Kitas sakinys, labai sunku parengti dokumentus tam, kad kokį nors pinigėlį būtų galima gauti. Bet labai pasisekė visiems mums, kad Algimantas tai ne tokio charakterio kaip aš. Jisai pasiruošęs viską padaryti ir žinoma padarė. Ir Algimantas kaip bankas, jis pasakė, reikia pinigų, pinigų bus. Bus. Ir pinigų buvo. Dėl tai, kad bus pinigų, pasakė Regina Davidavičiūtė. Yra šitoje salėje. Taip, teisingai. Taip. Taigi, dabartinis Edukologijos universiteto istorijos fakulteto dekanas Deimantas Karvelis pritarė šiai idėjai ir suvedė mus su to paties universiteto Lietuvos istorijos katedros dėstytojais. Mes šiandien juos gyrėm, džiaugiamės jais. Tai yra dabartinis mokslinis jaunimas, kuris konkrečiai Mindaugas Tamošaitis, daktaras docentas, padėjo parengti šitą projektą, įtikino savo kolegas, kad yra prasmė skaityti paskaitas. Manau, kad nežinau, kaip jie ten sureagavo, bet ko gero nelabai iš karto apsidžiaugė, nes jie, kaip jauni žmonės, turi nepaprastai daug darbų ir čia buvo jiems dar vienas darbas. Bet vis dėlto mes kalbame apie tos organizacinius dalykus, norėdami pasakyti, kad iš tikrųjų įmanoma. Įmanoma pradėti neturint pinigų, patalpų, bet turint idėją, turint mintį, turint bendraminčių ratą. Tai gal ir gerai, kad mes kalbame apie tos, pasikalbėjome arba užsiminėme organizacinius dalykus. Bet vis dėlto gerbiamą Vidą, na, norėčiau prie istorinės tos pusės pereiti. Ir šiuo projektu buvo siekiama žmonėms, ko siekiama, ar priminti biografijas signatarų, ar parodyti tiesiog vietose, kur jie augo,
aplankyti jų kapus, o gal ką nors ir atrasti dar naujo? Be jokios abejonės mano, kaip istorikės, kaip žmogaus, kaip Lietuvos pilietės, uždavinys buvo parodyti tuos žmonės, tą 20 Lietuvos vyrų, žymių, garsių vyrų, ir atkreipti dėmesį į jų pasirinkimą. Jie visi talentingi, gabus, darbštus, dauguma iš valstiečių, o mes visada pabrėžiam, kad mūsų valstietis yra labai darbštus, labai ištvermingas žmogus. Jie galėjo eiti kitais gyvenimo keliais, sėkmingesniais, materialinė prasme, garbės prasme galėjo eiti, bet jie šito nedarė. Jie savo asmeniniais pinigais organizavo laikraščius, organizavo susitikimus, sėdėjo kalėjimuose, sirgo, vargo, klupo. Kai kurie užbaigė savo gyvenimą Sibire. Taip, bet žinoma, pirmojo pasaulinio karo metais to projektuoti niekaip nebuvo galima. Jie vis dėlto suprato, koks sunkus kelias į nepriklausomos valstybės kūrimą. Tai sunkiais, labai sudėtingais tarptautinės situacijos metais, bet jie ėmėsi. Aš noriu visada žmonėms parodyti, kad ryštas žmogaus, drąsa, pasiaukojimas gali nuversti kalnus. Ir tai yra pavyzdys. Beje, ponia Vida, kokius klipus jie gavo iš nepriklausomos Lietuvos ir kokias rentas, kokio dydžio? Aš negirdėjau apie jokias rentas ir jokius klipus. Galbūt tai, ko aš nežinau. Na, aš irgi negirdėjau. Tai čia tik tai naujosios kartos signatarus. Manau, kad mes ir neišgirsim. Apie signatarus absoliučiai viską žino Algimantas, bet jis mums nei per jokį pokalbį nėra sakęs apie kokius nors sklypus. Jeigu buvo koks dvarelis ar dvaras ar sodyba, tai buvo už jų pinigus arba jų tėvų palikimas buvo. Aš bent negalėčiau pasakyti, kad jie būtų reikalavę kokio nors atlygio už tą labai svarbų pasiaukojimą Lietuvos darbą. Pone Algimantai, iš ties, ar 18 metų signatarai gali būti pavyzdžiu, visi gali būti pavyzdžiu pasiaukojimo, tarnavimo tėviniai, pavyzdžiui, Lietuvos jaunimui? Aš klausiu todėl, kad apie 90-ųjų metų, na, ne apie visus signatarus taip galėtume pasakyti. Žinoma, ten 90-aisių daug daugiau buvo. Nebejoju, kad visi signatarai verti pagarbos, be išimties. Labai gražus yra vasario 16 klubo toks obalsis galbūt, kad visi yra jie lygus, visi vienodai nusipelnę. Ir tikrai šitą turime vertinti, bet galima pažiūrėti ir atskirus pavyzdžius. Labai daug signatarų buvo mecenatais. Tarkim, tokie Vailokaičiai, ypač Jonas Vailokaitis, iš savo banko pelno 15% pastoviai skirdavo studentų stipendijom. Materialiai rėmė savo studentės merginas ir profesorius Dovidaitis, nes mąstė, kad moterim yra gerokai sunkiau prasimušti, bet kuriame politinėme arba visuomeninė gyvenime. Bet nepamirškime, kad vieninė materialinė išraiška turėtų lemti mecenatystę. Kiekvienas jų nepaprastai daug aukojo savo gyvenimo, savo laiko. Mes negalim tai vartinti laisvalaikiu. Tai tikrai buvo jų veikla lietuvybei. Ir šitą visą laiką, kurį jie skyrė lietuvybei, taigi irgi yra nepaprastai didžiulė dovana. Be šio jų pastangų, be šių jų įdėto darbo mes šiandien tikrai neturėtume tos Lietuvos. Ir jeigu, tarkim, yra koks vienas kitas, kuris neskyrė galbūt finansinių išteklių, nes neturėjo ir negalėjo būti, imkime, kad ir tą patį tokį kaip Petrą Klimą, tikrai iš skurdžio šeimos kilęs, bet jis dirbdavo už kuklų atlyginimą. Tas pats Smetona dirbo už 50 rublių carinių į mėnesį, kai tuo tarpu, tarkim,
sakykime, galima paminėti, bet šiandien iš blogos pusės, bet palyginimui, kai toks kairys Steponas galėjo dirbti Vilniaus vandentiekio ir kanalizacijos valdyboje ir tenai gaudavo 150 rublių. Tai skirtumas yra didžiulis. Netgi ir ne vien tik tai signatarai, tas pats Povilas Višinskis už tos pačius 50 rublių dirbo irgi redakcijoje, buvo pakviestas Jono Vileišio atvažiuoti į Lietuvą, atvažiuoti į Vilnių ir šį čia padėti leisti laikraštį. Taip kad signatarai nepaprastai daug yra paukoję ir nepaprastai daug prisidėjo ne vien tik tai iki vasario 16 akto, bet ir po to nepaprastai daug jie dirbo. Na, o mes tada baigsime mūsų pokalbį pasidžiaugdami, kad toks projektas įvyko. Norėčiau šiek tiek neįprastai baigti, kadangi minėjome, kad Regina Dovidavičiūtė yra šitoje salėje, gal Regina galėtum tamsta čia prieiti ir pasirodyti mūsų. Taip, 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 taip. Kviečiame čianai ateiti. Va čia tarp mūsų tiesiog atsistoti, va čia, kad matytų mūsų žiūrovai. Tauta turi pažinti savo didvyrius. Štai Regina. Regina, kuri irgi buvo šito projekto geroji siela. Ir tada klausimas jau tamstai, Regina. O 2017 toks projektas bus, tamsta pasiryžusi jį pradėti. Nes kągi, rinkimai baigėsi, rinkimai prasideda. Ne, mūsų projektas nieko bendro su rinkimais iš tiesų neturi. Aš dar kartą noriu pasidžiaugti, kad būtent neformalus suaugusių, šiuo atveju seniorų švietimas, tai yra ta jungiamoji grandis, kuris sujungia vyresnio amžiaus aktyviai gyvenančius žmonės. Pas mus yra įvairių tematikų ir štai viena iš šitų buvo tikrai Lietuvos valstybės šimtmečiui skirta programa, kuri, kaip matėte, sėkmingai praėjo šiais metais, žmonės liko labai patenkinti, bet jubilėjiniai metai dar tik ateina. Tai mes iš tikrųjų turime labai daug idėjų ir sumanimų pratesti, todėl kad dar neaplankyta Aukštaitija, iš Aukštaitijos kilusiai signatarai. Turime idėjų, kaip tos sukurtus mūsų produktus paviešinti, kad ir jaunoji karta perimtų tai, ką mes čia sukūrime. Todėl, žinome, dėsim pastangų, vėl geisim iš švietimo ministeriją, vėl eisim, prašysim, rašysim, šipsosimės, veiksime. Ir laimėsime. Aš tikiu. Na, taip ir sutarėme. Mes būsime su jumis. Ačiū. Ačiū, Regina. Ačiū mūsų mėlyms pašnekovams, Vidai Kniuraitei, Algimantui Petrauskui. Sėkmės jums. Ir iki pasimatymo vardan tos Lietuvos. Audrys Antanaitis, Arūnas Sartanavičius iš Signatarų namų Vilniuje.